Labas rytas visiems, sveikinasi su savo rytinė kavytė, kaip visada bandau būdintis, nes tik dabar atsikėliau, žinau, kad pramiegojau, turėjau atsikelti kur kas anksčiau, tai dabar turėsiu paskubėti, bet čia dabar geriu kavą, paustinsiu jums filmuką naują, nes noriu prieš išeinant įdėti, kad galėtumėt pasižiūrėti. Ir ką šiandien veiksiu, tai šiandien, žinokit, važiuosiu pas Margaritą, jo studiją. Iš tikrųjų, tai neatsimenu, kad aš pas ją studijai buvau. Turbūt, nežinau, vasaros pradžioje turbūt kažkaip labai užsiemė, bet buvom, tai niekam nesusiderinam. Ir ką aš tai veiksiu, tai man nedarys plaukų augimą skatinantį masažą. Tai va, aš jau parodysiu, kaip atrodo. Ir ne pirmą kartą tai man daro, man jau prieš tai porą kartų darė ir pasi kažkaip nutraukėm ir va dabar, sakom, prieš išvažiuojant reikia rasti daugiau priežasčių susitikti. Tai va, tai sugalvojom vėl, tai važiuosiu, kad tai man padarytų. Ir paskui turiu dar kelis tokius nedidelius darbus pasidaryti, reikia į paštą užeiti, kelis daiktus išsiųsti, reikia užeiti, kad laikrodžius sutaisytų, tai va, žodžiu, tokių visokių nedidelių dalykų padaryti. Tai va, dabar tada įnušim įkelsiu filmuką, eisiu po truputį pasiruošiu, nes turbūt už pusvalandžio kažkur tai jau turiu išeiti iš namų, o matau dar kaip atrodo, apsimiegojus pusiau prisimerkus. Tai va, tai padarysiu tą ir paskui prisijungsiu ir su jumis pakalbėsiu daugiau. Pakeliu aš į paštą, žiūrėkit va su didžiausiais siuntiniais dviem. Tiksliau vienas didelis, kitas nelabai. Eina savo kaip šalta, negalvau, kad kaip šalta, iš tikrųjų šaliko neužsidėjau. Bet gerai, kad įsimečiau pirštinės į rankinę kažkaip. Nežinau, pastarosiom dienom nebuvo taip šalta, aš tik negalvoju, kas čia yra, bet jaučiu, kad netausi šalą, reikia pradėti man kepurę nešiot ir akis biškia šaroja. Nu, gal už tai, kad dar šiek tiek miegant, kaip matot, pas mane toks makijažas 5 minučių. Ir vis tiek kuičiausi iki paskutinės minutės, tai aš dabar tik tikiuosi, kad nebus eilių pašte, nes čia pas mus kartais būna visai nieko pašte nėra, o kartais būna kokia 10 žmonių laukia, tai aš tikiuosi, kad nebus. Ir tada išsiųsiu ir reikės važiuoti į Žirmūnus, kur yra Margarita ir kur vešiu pataisyti laikrodžius, nes ten visai netoli jos. Na va, žiūrėkite, esu pas Margarita. Margarita! Tai va, papasako, ką mes šiandien darome plaukams. Aš pasakau? Jo, tu papasako, ką mes darom. Gal tave mes darom spa procedūrą, padarėm galvos masažą su pilinguojančiu šampūnu ir uždėjom ampulę plaukam. Tokia giliai maitinančia, kuria plaukų struktūrą, nu ir taip labai faina. Tai va, žodžiu, Margarita gelbėm toliau mano plaukus, kad jie greičiai lauktų. Nors pas mane jie greit labai auga, va dažiau prieš 2 savaitės jau apie centimetrą pas mane jie ataugia. Tai aš sakau, iki vasaros būsiu vėl su ilgiausiom kasom. Ai, aš sakiau, kad biškai pas Margarita čia pasikeitė taip šiek tiek detalių, tai aš paskui jau, kai sakys mano plaukus, jums parodysiu turą, jeigu Margarita leis. Ne, aišku, leis. Tai va, tai parodysiu, žodžiu, dabar mes einam toliau daryti masažą ir plaukų gelbėjimo procedūrą. Nu va, viskas, mes jau po procedūros, štai kaip atrodo mano plaukai, labai iš tikrųjų žvilga šakės ir tokia švelnučiai, tik tai norisi taip glostyti. Tai va, tai labai fainai ir sakiau, parodysiu aš jums, kaip pas Margarita dabar atrodo viskas. Nėra kažkokių super pokyčių, bet šiek tiek pokyčių yra, tai padarysiu mini turą. Tai va, ten nieks nesikeitė, bet štai čia kaip yra tam kampe. Vat labai įdomiai sugalvoju, aš tikrųjų tuos veidrodžius pakabinti, tokius. Tikrai labai, labai fainai atrodo, taip šiek tiek netgi išdidina iš tikrųjų erdvę. Tai va, čia nuotraukas pakabina su makijažais. Labai gražu, va šitas man toksai labai įdomus makijažas, tikrai tai fainai atrodo. Ir čia toksai labai gražus, toksai šventė, nesakyčiau. Tai va, ir vienagai iš tikrųjų gražus, kurios tik dabar pastebėjau. Tai va, kas čia dar pasikeitė. Na, čia turbūt nelabai, čia gal va, jos dalis diplomų. Vienai diplomų tiek turi, kad aš sakiau, galėjau tapetuotis visą sieną. Na, ir čia turbūt daugiau niekas nepasikeitė, man atrodo, viskas taip pat. Tai va, tai dabar taro jinai kavytę, kersim kavytę ir važiuosiu namo. Bet pažiūrėkit, laukai jau tamsu.
nežinau, kiek valandą, man atrodo, 4, būtų visiškai sutema, atrodo, kaip būtų kokia 10 vakaro. Aš žinokiu, turbūt gyvenime neįprasiu prie to dalyko, kad yra taip tamsu ir taip anksti. Vat. Dėl ko džiaugosi, kad Brazilijoje bus tas pats kaip Japonijoje. Vasara nuo žiemos laikas praktiškai nesikeičia, gal maksimum 1 valandą. Sutemsta vakare maždaug apie 7-8 vakaro. Ir visus metus šitaip. Tai nėra tų tokių baisų pokyčių kaip Lietuvoje. Tai iš tikrųjų labai labai džiaugiuosi, nes pavyzdžiui vasara. Gerai, kada temsta 11 vakaro ir tam ta diena ilgiausia, gražiausia. O pavyzdžiui, kaip žiemą, kai temsta 4 ir atsikeli ten 8 gurite ir dar lauka tamsu, tai kažkaip, nėra labai malonu. Aišku, gyvent galima įprast gali, bet kažkaip, vis tiek taip atrodo tamsu, apsiniaukia. Tai va, tai kažkaip mane tie pokyčiai keistai veikia. Tai džiugiuosi, kad nebebus jau taip. Tai žodžiu, laukiu aš kavytės, gersiu kavytę ir keliausiu namo. Na tai ką, aš ką tik grįžau namo po visko, dar užsisėdėjom pas Margaritą, gėrėm kavą. Dabar sakom, reikia atsibūti, nes paskui jau, kai išvažiuosiu, tai patysimės turbūt labai labai retai, turbūt kokį kartą į metus, kai aš grįšiu į Lietuvą arba kai net važiuos manęs aplankyti, bet gerai, viską šiandien pasidariau ir išsiunčiau ir pataisiau laikrodžius, tai vat laikrodžiam, kas buvo atsitikę, tai mano vyro laikrodžio buvo apyrankė šitas šudukas. Tiesiog nukritęs, nežinau kaip čia vadinasi, tučiu toksai, vat, kad laikytum, tai vas atvarkė žmogus ir šito mano laikrodžio buvo pasibaigus baterija, tai vat ir gydėjo, tai dabar galėsiu vėl nešioti, nes mano abiejų laikrodžių buvo baterija pasibaigus ir šis, kaip sakiau, buvo prieš tai sulūžęs, tai vat, tai dabar neturiu. Ir dar norėjau parodyti, nusipirkau, taigi aš eyelinerį, ne eyelinerį, bet markerį, akims, šitas yra iš Art Deco. Aš užėjau į Douglasą, nes ten buvo tam Rimi. Čia aš buvau Žirmūnų, kur gatvėj, kur tas Rimi didelis yra. Tai vat, ir norėjau nusipirkti aš L'Oreal'o markerį. Aš jums pasakau prieš tai, kad L'Oreal'o labai fainą markerį naudojau, vadinasi Super Slim, kažkaip taip dabar aš neatsimenu, bet žodžiu labai labai geras buvo. Aš jums rodžiau į tuštučiuose ir aš norėjau dabar irgi nusipirkti. Ir pasirodo, kad neturi, nes šitam Douglas'e, jis nėra didelis tas Douglas'as. Jie turi L'Oreal'o labai tokį nedidelį stendą ir ne visas prekes jie turi, jie tik tai turėjo iš markerių. Ta, kur markeris yra ir pačio galo burbuliukas, kur aš jums kažkada pasakau, kad sakau, man visiškai nepasiteisino, neveikia ir aš savo išmečiau šiukšlių dėžę. Tai va, tai žodžiu, ieškojau už to, kuris man patinka ir nebuvo ir sakau, gal kažką tai turit panašaus. Tai va, tai man dar siūlė dabar, koks buvo? Max Factorio. Ai, pačio Douglas'o buvo markeris, bet jis buvo man per storas. Bet už tai vat Art Deco radau. Ir štai kaip jis tai atrodo, aš tai žinot kaip vadinasi. Vadinasi Sensitive Fine Liner numeris 1 Deep Black. Tai va. Iš tikrųjų tai pakuoti labai panaši L'Oreal'o ir štai tokia yra plunksnytė, plonytė. Ir bent jau kiek bandžiau pačioj parduotuvėje, tai atrodo, kad labai gražiai piešia. Tai va, tai išbandysim. Šiandien jau nebandysiu, bet papasakosiu savo kuriam nors galbūt kitam vloge. O žinokit, svarbu, kad jau kosit, perėjau per lauką, tai man atrodo, ir susirgau truputį. Man tiek ir tai reikia, nu aš kaip sakau, aš princesė pripratus, kad vietoj kambarį būti, arba jeigu kažkur tai varau, nu tai ką, į mašiną, iš mašinos į prekybos centrą, arba į parduotuvę, arba dar kažkur, tada į mašiną, nu ir namo, tai aš tam laukia iš tikrųjų, kad taip šalta, aš tiek ir tebūnu. Ir dabar biškį perinu ir pas mane žiūri, organizmas reaguoja. Nu, bet gal nieko negaliu aš sirgti, tiksliau tai ir nenoriu sirgti, tai tikėkime, kad nieko baisos kokio arbatų išgerti ir viskas. Tai va. Tai žodžiu, ką šiandien dar toliau veiksiu, net nežinau, iš tikrųjų aš galvoju šiandien kelis filmukus nufilmuoti, bet galbūt jau tai atidėsiu rytoj. O dar kitko, jeigu niekas nepasikeis, mes rytoj turėtume į aerouostą važiuoti bilietų jau pirkti. Tai aš jums tada galėsiu pasakyti, kada mes paliksim Lietuvą, tai nežinau, žiūrėsim. Bet šiaip jau daugiau mažiau esam apsisprendę kada, bet žiūrėsim, kaip bus su bilietais, ką oro linijos pasiūlės. Tai va, tai žodžiu, tai jeigu niekas nepasikeis ir rytoj važiuosim, tai jeigu taip ir bus, tai aš galbūt dar vieną vlogą filmuosiu. Nes man dabar labai smagu filmuoti, ko daugiau jums iš tikrųjų. Tai va, o dabar tada, ką aš veiksiu, tai žinokit, eisiu kažką pavalgyti, nes dabar yra
Tai dabar šitą valandą, man atrodo, 5, ai, pusė 6 jau. Miškiu, užsigėrėm kavą pas Margaritą. Bet, žodžiu, šiandien mano valgis yra toks. 2 puodeliai kavos ir 1 saldainis. Tai va, tai žodžiu, reikia eit kažką pavalgyti. Šiaip valgyti nelabai noriu, bet man atrodo, skrandžiui būt be maisto visą dieną nėra labai gerai. Tai va, tai nu tą padarysiu ir paskui pasižiūrėsim, ką šiandien dar gero nuveiksiu. Taigi aš vakar sugalvojau užsiplauti plaukus prisegamus pagaliau. Tai va, kaip matot, aš jau nedžiovinau vakar, aš tik tai išploviau, uždėjau kaukę, išploviau ir paskui uždėjau aliejuko ir palikau tiesiog taip išdžiūti ir galvojau, pasižiūrėsim, kaip bus ir tikėjausi, kad iš tikrųjų plaukai tikrai nekaip atrodys, bet žiūriu, kad netgi labai neblogai, nu va, aš ką tik prašukavau, tai mano natūralus plaukai kažkas tokia yra šiek tiek tokia, nu, nėra visiškai 100% tiesus. Tai va, tai iš bėdos netgi galima ar taip nešiot, bet aš ko gero juos eisiu prasitiesinti arba sugarbanoti, pasižiūrėsim, ką aš čia sugalvosiu daryti. Tai va, tai pirmą kartą, žinau, kaip ploviau šitus plaukus prisegamus, tai bent po pirmo plovimo, tai labai iš tikrųjų fainai jaučiasi tokie švelnučiai, tai labai stebiuosi, tai va, tai žodžiu, einu, aš pabaigsiu čia juos tvarkyti. Ir paskui eisiu kokią nors aš dar veido kaukę pasidaryti, nes kažkaip pastaruoju metu man beria odą veido, nežinau, gal už tai, kad nelabai gerai valgiau šiom dienom. Nėra, kad kažkas būtų labai tragiško, bet čia tiesiog keliose vietose, tai galvoju kokią nors kaukę užsidėsiu, tai turiu tokius kelis kaip ir mėginukus, turiu dar iš Lenkijos parsivežus, dar čia dar keletą turiu irgi tokių vat iš Lietuvos gautų, tai pasižiūrėsiu, kurią nors pabandysiu ir paskui pasijungsiu kamerą, galėsim kartu išbandyti, pasižiūrėsim, kaip veikia, tai va, tai kažkui tai reikia palepinti odą. Šiandien patestuosiu kaukę, kurią gavau dovanų Lenkijoje, kai pirkau keletą daiktų Sephora, aš jums rodžiau savo hole, tiksliau Lenkijos bloge. Tai šita kaukė yra iš firmos Peter Thomas Roth, jeigu teisingai perskaičiau. Ir kaip čia vadina? Vadina Cucumber Gel Mask. Tai žodžiu, agurkų gelinė kaukė turbūt šitaip tavo kaip atrodo. Čia man atrodo kokiem taip, nu, 3 kartam galbūt turėtų ištekti, nes kaip jie rašo čionais instrukcijai, kad žodžiu, užsitepti gan storą sluoksnį kaukės ant veido, palaikyti 10 minučių ir žodžiu, nuplauti su šaltu vandeniu ir naudoti 2-3 kartus per savaitę. Tai va, išbandysim, žinokit, aš nežinau, ar Lietuvoje yra, ar kažkur tai internete yra, būtent šitos firmos produkcijos neįsivaizduoju. Nes kaip sakiau, aš Lenkijoje gavau, aš asmeniškai pirmą kartą apie šitą firmą girdžiu, tai labai iš tikrųjų bus įdomu išbandyti. Tai vat viduje, kaip atrodo pati kaukė, tokie grinai, vat, kaip želė. Ir pasižiūrėsim, kaip ant veido. Kvapo praktiškai jokio neturi. Aš bandau, žinokit, su šepetuku tepti. Pasižiūrėsim, kaip. Labai gaiviai jaučiasi. Tokia kaukė, man atrodo, pasaka būtų vasaros metu, kada karšta tokia atgaiva veidui. Nu, jie rašo, kad taip storai tepti, tai aš taip pasistengsiu storai ir užtepti. Šiaip tai fainai jaučiasi taip gaiviai tikrai labai. Nes dabar ką aš padariau, tai aš tiesiog nusiprausiau veidę su savo prausikliu. Makiažą, aišku, nusivaliau ir nusišveičiau veidą. Tai va, dabar pasižiūrėsim, ką čia ta kaukė padaro, nes čia kažkokio prašymo nėra, kadangi tai yra pavyzdys ir nebuvo jokio nedėžutė niekur įdėta. Tai nežinau, ką jis čia turėtų daryti, odą skaistinti, lyginti, jauninti ar dar kažką. Tai pasižiūrėsim, kaip iš tikrųjų tai galėjau internetą pasižiūrėti, bet tik dabar man tai daėjo. Nu, bet nieko, pasižiūrėsim dabar, kaip čia atrodo. O beje, dar toks vienas dalykas. Klausimą, tiksliau atsakymas visai ne į temą, bet manęs labai daug kas klausėt, ką aš šiuo metu dirbu ir ką aš veikiu, tai šiuo metu, žinau, kad niekur aš nedirbu, dėl to, kad mes paliekam Lietuvą, tai esu kaip ir namų šeimininkė, o paskui Brazilijoje, tai žiūrėsim iš tikrųjų, ką aš veiksiu. Planų tai visokiausiai yra, bet pirmiausia reikia ten išvažiuoti, susirasti gyvenamą vietą, įsikurti, žodžiu. O tada žiūrėsim, kaip viskas bus. Tai va, tai galvoju, atsakysiu šitą klausimą, nes tikrai manęs taip dažnai klausia, aš jau net nežinau, kiek kartų šitą klausimą buvau gavus, tai galvoju, papasakosiu. Tai va.
Nu, va, užsitapiau aš kaukę. Kaip man čia atrodo, aš jau patamsiai nieko nematau, žinokit. Aš lempas biškį nusukau į ten, nes aš pastebėjau, jeigu va, ypač šita lempa daugiau yra į šitą pusę atsukta, tai jim tiesiai į kamerą ir tada visiškai nieko nesimato. Nu, žiūrėsim. Kaip ir sakiau, kol kas vienintelis dalykas, ką jaučiu, tai yra tokia kaip ir gaiva jaučiasi. Tai jau man atrodo, kad kaukas man užteks kokiem vat, trim kartam. Aš galvoju, nu, pasispaudus gal dar keturiem, bet šiaip tai visai neblogas pavyzdys, kad tie kartų užtenka. Tai va, tai žodžiu, dabar tada aš paliksiu tą 10 minučių, kaip jie ir rašo, nusibrausiu ir tada pasižiūrėsim, kaip tas mano veidas atrodo, ką čia daro. Bet aš įsivaizduoju, kadangi tai yra agurko kaukė, tai aš įsivaizduoju, tai turėtų būti kokia nors galbūt skaistinanti, gaivinanti, žodžiu, odai švytėjimo suteikianti ir panašiai. Tai va, tai žodžiu, laukim 10 minučių ir žiūrėsim efektą. Na, man nusiplovo jau kaukę. Tai, žinokit, nežinau, ar jinai čia šviesina, ar minkšina odą, tokių dalykų nepastebėjau, bet vieną dalyką, ką pastebėjau, tai, kad veidas atrodo kur kas švaresnis. Tai, man atrodo, čia bus viena iš tų kaukių, kuri valo nešvarumus. Tai, šiaip visai, iš tikrųjų, faina veidas taip gaiviai atrodo po jos. Ir taip maloniai jaučiasi, iš tikrųjų tai kaukė, kaip sakau, tik užsitepus buvo tokia gaivi, bet praėjo, žinokit, porą minučių jinai labai staigiai į odą susigėrė. Ir pakankamai užtrunka laiko ją nuplauti su šaltu vandeniu, tai aš nežinau, galbūt būtų netgi geriau su šiek tiek šiltu vandeniu nuplauti pirmiausiai, o po to tiesiog porą kartų kaip ir perplauti veidą su šaltu vandeniu, kad lengviau nusijimtų, nes su šaltu tai tikrai užtruko, nes nei kažkaip labai į odą susigeria. Bet šiaip tai kaukė visai nebloga, man asmeniškai, žinokit, patiko. Sakyčiau, nu, duočiau kokius taip 7 balus iš 10. Tai va, tai dar, kaip sakiau, liko gal 2-3 kartam, tai aš ją dar sunaudosiu. Tai žiūrėsim. O tiesa, ašgi dar vakar pradėjau naudoti šitą serumą, kur aš jums sakiau. Serumą, aliejų, va kaip čia rašiau, šitą, kur aš jums rodžiau savo praeitame vloge. Tai žiūrėsim, ką jis man padarys. Vieną dalyką, ką iš karto galiu pasakyti gero apie šitą daiktą, kad man neerzina akių, ką turiu omenyje, kad pavyzdžiui, aš esu bandžius tokius visokio liejukus, serumiukų ir taip toliau plakstienom. Ir antakiam viskas gerai, bet blakstienom kartais būna, kad man tas aliejus, ne tai, kad į akis įlenda, bet man būna skauda akis. Matyt kažkaip, ar prisiliečia, ar kaip, ir tokios pasidaro jautros akis. O šitas visai man visiškai akių nesuerzino ir labai puikiai jautėsi. Tai va, tas dalykas jau iš karto yra pliusas, nes aš netgi iš tikrųjų ne visus tuos serumus ir aliejukus galiu netgi ir naudoti. Tai va, tai žiūrėsim, tai kaip sakiau, darau eksperimentą, šakar padariu nuotrauką. Tai paskui po kokios savaitės padarysiu. Ir po to padarysiu, nežinau, po poro savaičių, po mėnesio pasižiūrėsiu, man kažkoks efektas matosi. Nu, aišku, turbūt maksimum lauksiu mėnesį. Jeigu per mėnesį jokio efekto nepadarys, kad ten ir tų plaukelių daugiau atsiras ant akių ar blakstienų daugiau, ir jos ten mažiau kris, ar tankesnės, ar dar kažkaip, tai, nu, tai jeigu per mėnesį nieko nepadarys, tai vadinasi, nieko tas produktas ir nebepadarys. Tai va, tai žodžiu, žiūrėsim, kaip bus mano eksperimentas. Tai va. Tai dabar dar pabaigsiu savo vakarinį ritualą, savo visų kremų, kaip matot, aš labai daug visokiausių visą laiką tepuosim. Ir ko gero neužilgai sumiegoti, dar vienas dalykas liko padaryti, tai reikia išmaudyti mano mažąją katytę, jos seniai maudyta. Tai jau tokia nebelabai švari, kadangi pasiečia visur priekyje yra baltas kailiukas, tai kad ir kaip jinai besipraustų, vis tiek tas kailiukas nėra toks super, super baltas švarus, tai va, tai reikia ją išmaudyti. Ir po to tada viskas eisiu, aš ko gero žinau, kad miegot labai nenoriu blūdinti, nes rytoj visokiausių reikalų bus. Ir rytoj, jeigu, kaip sakiau, nepasikeis planai, tai aš jums taip pat pafilmuosiu, nes nusimato tokia įdomesnė diena. O tuomet šiandien ačiū jums, kad žiūrėjote, tikiuosi, kad patiko mano vlogas. Ir tuomet pasimatysim mano kituose filmukose ir vlogose. Iki!